Sveiki visi Lietuvos krepšinio lygos aistruoliai. Ir Stepas šiandieną turėtų sulaukti tikrai daug dėmesio. Čia puikiai žaidžia Derikas Lau. Ir panašiu metu Utenos Juventus pernai pasikvietė šį jaunuolį. Čia Nikita Balašovas. Šiandiens aikštelė. Čia Nikita Balašovas. Puikus jie blokas. Evaldas Žabas ir dar du lengvi taškai. Ir tai savo tašką. Tomas Delinkaitis puikiai žaidžia 2 prieš 2 su Artūru Valyka ir Artūras Valyka toliau. Surengti greitą ataką. Miniotas čia nesiryžta atakuoti. Šeškus. Geras jo perdumas Regimantui Miniotui. Regimantas Miniotas pelno 2 taškus, bet susigražina tą pranašumą. O čia puikiai Evaldas Žabas pamato į baudos aikštelę kertant Egidijų Dimšą. Lygos Delinkaitis atakuoti nesiryžta. Jo, reidas po krepšiu ir 2 taškai. Atakos taiklių metimų Žabas. Labai geras Evaldo Žabo perdavimas Andrejui Agafonovui ir Šeškus. Klysta, bet norėjau sakyti, kad klysta. Domantas Šeškus, bet Laurynas Birutis griebia kamuolį vėl. Čižauskas čia. Gražus epizodas Artūras Valyka. Taka prieš Justą Tamulį reikia įmesti jam kamuolį. Regimantas Miniotas ir triuškinantis Regimanto Minioto dėjimas. Galimybė šiek tiek toliau atitrūkti. Babrauskas iš toli dega. Stepanas Babrauskas, 3 taškai. Su Justu Tamuliu žaidžia jis. Andrejus Agafonovas gauna kamuolį ir šiaip ne taip, kažkokiu mistišku būdu. Pabaigos Linkevičius atakuoja iš labai toli ir ne taip, kai tą daro. Birutis taiso varžo savo komandos draugo netaiklų metimą. Gynėse Evaldas Žabas greita ataka. Tamulis dėjimas iš viršaus. Darius Gazdauskas klysta. Darius Gazdauskas, Evaldas Žabas vagia kamuolį. 2 taškai ir pražanga. Ne, vis tik tai 13-asis tai taškas buvo. Laurynas Birutis, jo dėjimas. Perdumas į kraštą Evaldu Žabui. Evaldas Žabas aština žaidimą ir pelno 2 sudėtingus taškus. Labai su kamuoliu. Atakuoja iš vidutinio nuotolio jis, taiklus metimas ir komandas skiria 3 taškai. Tomas Delinkaitis išleidžia čia, Delinkaitis iš toli, lygina rezultatą Tomas Delinkaitis. Skiria atakos ir kėlinio laiką. Tamulis iš toli, pataiko Justas Tamulis 3 taškį. Štai tokiu stiliumi švenčia pergalę Pasvalio pieno žvaigždės 92-89.